pasipuotai leiskite pasveikinti visi įsigaliojimų pakilimo nuotaikoms susirinkusius šiandieną čia į Šakių kino kūrybos ir sporto centrą. Na kągi, ir prasidėjo nacionalinės krepšinio lygos ketvirtfinaliai. Vytis, kaip žinote, pirmąsias rungtynes Telšiuose laimėjo, serija vyksta iki trijų pergalių ir antrasis ketvirtfinalio mačas šiandieną čia Šakiuose. Taigi, nieko nedelsdamas, skubu pristatyti komandas. Telšių Telšiai, pirmasis numeris, Ovidijus Kaminskis, šeštasis. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis.
pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams, SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 000 €. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Sveiki ir ačiū, kad įsijungėte Nacionalinės krepšinio lygos atkrintamasis. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Šakių, čia Telšių ir Vyčio. Antrasis serijos susitikimas Telšiai atvyksta į Šakius po to, kai pirmajame serijos mače prarado namų aikštelės pranašumą ir nusileido Vyčiui rezultatu 55-64. Kadangi tai jau Vyčio namų rungtynės, šalia manęs ir žvaigždės svečias komentatorius Paulius Ambrazevičius. Labas, Pauliau. Labas, Ignai, ir labas vakaras visiems, kurie įsijungė šį vakarą Šakių Vyčio namų rungtynės. Beje, toks įdomus faktas, Ignas Vaitkus atvyko stebėti šio susitikimo praėjusių metų naudingiausias Nacionalinės krepšinio lygos žaidėjas, Vyčio lyderis, jo vedamas Vytis, tuomet su klubo ketvirtfinalyje pralaimėjo Jonavos sporto klubui rezultatu 3-2 išties įspūdingoje serijoje. Tas pats etapas ir Ignas Vaitkus atvyksta stebėti savo buvusios komandos rungtynių, palaikyti tos ekipos. Pauliaus spaudė ranką Ignui ir dovanoja jam jo praėjusių metų marškinėlius prieš rungtynės. Koks jausmas buvo spausti ranką dabar jau LKL žaidėjui? Na, labai įspūdingas jausmas, labai tvirtas paspaudimas. Suprantu, kodėl jisai pernai tapo naudingiausiu LKL lygos žaidėjų. Beje, turėjom trumpą pokalbį su juo, nežinau, kiek girdėjo televizijos žiūrovai, bandžiau paprovokuoti, kaip daro, kaip mėgsta žurnalistai, paklausti, jeigu liks mažai laiko ir atsiliks Vytis, ar jis išbėgs aikštelės, jis sakė, aš manau, kad to net neprireiks. Tai tiek Ignas Vaitkus, tiek, manau, visi čia susirinkę 200 Šakių miesto ir krašto žiūrovų tikisi, kad šiandien Šakių Vytis antrą kartą iš eilės įveiks Telšius ir keliaus į kaip būtų keistas skaityti į Mažeikius, žaisti trečių rungtynių turėdami persvarą 2-0. Po to kelionės tikslas vienas, tarp 4 geriausių komandų patektytis ir liktų prasimušti į finalą Šilutė arba Klaipėdos Nafta. Lauks Vyčio pusfinalyje, jeigu ten Vytis pateks. Tokių šansų yra labai realių po to, kai Vytis laimėjo pirmasis rungtynės svečiuose. Šiandien būtų visiškai logiška Lietuvos krepšinio fanų komandai, visiškai dėsninga ir naudinga švęsti pergalę namuose. Labai brangi ta pergalė šiandien. Vytis pralaimėjęs rungtynės vėl prarastų namų aikštelės pranašumą, vėl turėtų pasivažinėti toliai į Mažeikius, tačiau nebejoju, jog ir Telšiai turi charakterį bei yra motivuoti. Beveik visi vietiniai žaidėjai rungtyniauja Telšių komandoje, myli savo miestą neabejotinai. Ir šiandien atvyksta, turėdami deficitą 0-1 serijoje į Šakius, Telšių komandoje starto 5 rungtynės pradeda Ovidijus Kaminskis, Laurynas Kaveckis, Ignas Razutis, Audrius Maneikis ir Mindaugas Norkus, Gytis Radzevičius, Šeltonas Džeksonas, Augustinas Jankaitis, Edvinas Jezukevičius ir Paulius Belevičius. Jei nėra jokių nesklandumų, jau standartinis Vyčio komandos penketas. Įdomu, kaip šiandien seksis Vyčiui stabdyti Audrių Maneikį. Aš manau, kad tai buvo tikrai viena iš svarbiausių priežasčių, kodėl Vytis sugebėjo išvykoje įveikti Telšius. Ten, kiek pamenu, Audrius Maneikis nepelnė nei taško ir surinko -7 naudingumo balus, kas tikrai nėra norimas rezultatas komandos lyderiui. Tai labai labai daug šiandien priklausys nuo to. Dažnai komandos taiko taktiką pražangomis, stabdyti Audrių Maneikį, leisti jam mesti baudų metimus, 36% tikslumu atakuoja nuo tos žymos Audrius Maneikis, tačiau Vytis taip gerai gynėsi Telšiuose, kad to net neprireikė. Audrius Maneikis prametė visus 4 metimus iš žaidimo ir nemetė nė vienos baudos. Ignas Razutis ir Mindaugas Norkus buvo Telšių komandos lyderiai, jie įmetė po 14 taškų. Edvinas Jezukevičius vėl prisiminė geriausių savo laikų sezone, pelnė 17 taškų, Augustinas
Justinas Jankaitis. Ten puikiai pradėjo trečiąjį kėlinį, buvo viena iš Vyčio persilaužimo priežasčių, bei netgi simboliškai buvo žaidėjas išvedęs Vyčio ekipą į priekį trečiajame kėlinyje. Dabar Augustinas Jankaitis jau pirmoje atakoje išprovokuoja pražangą ir turi galimybę pelnyti taškus nuo baudų metimo linijos. Pirmoji bauda netaikli. Nepamirškim, kad Augustinas Jankaitis pataikė ir ketvirtajame kėlinyje tą tritaškį, kurio mažai kas tikėjosi iš jo. Pripažinsiu, aš žiūrėjau rungtynes ir aš nesitikėjau, kad jis įmes tą tritaškį, bet jis buvo labai svarbus ir po to prameta ir antrąjį baudos metimą. Na, tai nėra Augustino Jankaičio stiprioji vieta baudos metimai. Pabaigsiu mintį, įmetė tą tritaškį ir po kurio taip ir neatsigavo Telšių komanda. Augustinas Jankaitis kartais jam reikia laiko, sakykime, taip įsišaudyti nuo baudų metimo linijos, kartais pradeda pataikyti nuo trečios ar penktos baudos, tačiau paprastai, jeigu dažnai varžovai siunčia Augustiną Jankaitį mesti baudų, jis galų gale pajunta ritmą ir galų gale pradeda pataikyti, dabar Vytis apsigina nuo varžovo atakos. Jeigu grįžtume trumpam prie Augustino Jankaičio baudų taiklumo, tai šiaip jau jis nėra nei labai blogas aukštaugiui, nei labai geras, kas antrą baudą pataiko Augustinas Jankaitis, netgi kiek daugiau nei kas antrą, atakuodamas 51% taiklumu. Jankaitis Pauliui Belevičiui. Belevičius! Tritaškiu atidaro rungtynes, Vytis priekyje, Vytis pirmasis pelno taškus šiame susitikime. Paulius Belevičius nebuvo ypač pastebimas praėjusiose rungtynėse, tačiau spėjo pelnyti 10 taškų, spėjo pataikyti 2 svarbius tolimus metimus, tuomet nekaip pradėjo rungtynės komandos kapitonas, bet atsigavo ir įsivažiavo susitikimo eigoje Laurynas Kaveckis. Atsako dvitaškiu į Vyčio krepšį. Aš manau, Pauliaus Belevičiaus ir Gyčio Radzevičiaus tandemas šiandien yra svarbiausias. Priklausys nuo šitų dviejų žaidėjų daugiausiai, kaip seksis Šakių Vyčiui kovot su Telšių komanda, kurio pranga atrodo kaip senų Sietlo Supersonics. Aš tik dabar supratau, kad pamačiau tą panašumą. Sietlo Supersonics nuo 2008-ųjų neberungtyniauja NBA lygoje. Kažkam žinom. Reikėjo perimti tradicijas ir 2012 metais regionų krepšinio lygoje tai padarė Telšių komanda, dabar pelnanti 2 taškus su pražanga. Ovidijus Kaminskis, situacijos kaltininkas, jis turi galimybę pridėti dar vieną tašką į savo jau pirmaujančios ekipos sąskaitą, jeigu pataikys baudos metimą. Atkovoti kamuoliai puolime buvo ilgą laiką Telšių pranašumas ir priežastis, dėl kurios Telšiai pirmavo praėjusiose rungtynėse. Nusijėmė 13 kamuolių po Vyčio krepšių Telšių krepšininkai. Augustinas Jankaitis atkovoja kamuolį po netiklaus baudos metimo. Šiandien Augustinas Jankaitis tų 13 kamuolių panašu nepasiruošęs leisti varžovams. Nenusiteikęs. Gytis Radzevičius, 2 taškai. Gytis Radzevičius taip pat kiek strigo, pradėdamas rungtynes prieš Telšius pirmajame serijos mače, tačiau šiandien jis, kaip ir Paulius Belevičius, 2 krepšininkai, kuriems reikėjo įsivažiuoti praėjusiose rungtynėse, nuo pat susitikimo pradžios atrodo efektyviai. Šį kartą nespėjama rotuotis prie Audriaus Maneikio ir jis, skirtingai nei praėjusiame mače, jau pelno taškus. 6-5 priekyje Telšiai. Audriaus Maneikio pirmieji taškai šioje serijoje. Statistikos mėgėjams. Gytis Radzevičius. Viena iš 6 tritaškių statistikos mėgėjams įmetė pirmajame susitikime Paulius Belevičius. Šiandien 50% taiklumų meta tolimus metimus. Šį kartą šauna pro šalį. Vėl Maneikis prieš Augustiną Jankaitį. Ir neštas kamuolys. Neštas kamuolys, taip. Audrius Maneikis nėra pats geriausias driblingo meistras. Nors viso labo žaidė nugarą, tačiau vis tiek sugeba suklysti. Vytis padarė beje 15 klaidų, tiek pat Telšiai pirmajame mače, nieko nuostabaus, kad tas susitikimas nebuvo ypatingai rezultatyvus. Telšiai, pavyzdžiui, pataikė vos 2 metimus iš 16, nors kaip pastarąjį kartą laimėjo prieš Vytį, užmėtė jį tolimais metimais. Paulius Belevičius puiki proga atakuoti kapitonui, bet dar vienas tritaškis skrieja pro šalį. Radzevičius. Aukštai šoka, labai aukštai šoka. Gynėsi kibiai. Bet nepavyksta. Ir jau 5-8. Jacksonas iš 3 taškų zonos. Pataiko tolimą metimą. Vytis šiandien 6 iš 8 savo taškų statistikos mėgėjams pelnė tolimais metimais. Ir įmetė 2 iš 4 metimų. Kas antrą tritaškį šiandien pataiko Vyčio krepšininkai.
Normui siunčiamas kamuolys, Gytis Radzevičius vėl šoka aukštai, tačiau nepakankamai aukštai. Tam, kad blokuotų Norkaus metimą, Norkus gražina persvarą Telšiams 10-8. Skirtingai nei pirmasis susitikimas, šis yra gan rezultatyvus. Nesužaistos ne keturios minutės, ekipos kartu sudėjus jau pelniusios 18 taškų. Jankaitis ieško prie tritaškio linijos Pauliaus Belevičiaus. Tritaškį arba dvitaškį mesti tek Sheltonui Jacksonui. Sheltonas Jacksonas baudas. Spėja išprovokuoti pražangą Eugenijus Vaškys. Pykstant savo auklėtinių ir nuo atsarginių žaidėjų solelio kelią Gintautą Kybartą. Kuris keičia Audrių Maneikį. Gintautas Kybartas trečiajame kelinyje praėjusiame mače turėjo gerą seriją, pelnė 6 taškus per tą atkarpą ir 8 iš viso. To pakako, kad Kybartas pasidalintų trečio rezultatyviausio žaidėjo poziciją rungtynėse Telšiuose savo komandoje su Ovidijumi Kaminskiu. Sheltonas Jacksonas šiandien energingas nuo pirmųjų minučių. Žinoma, kai komanda įmeta 55 taškus, tai nėra sunku tarp trečio rezultatyviausio. Jacksono pirmoji bauda taikli. Praėjusiame mače Sheltonas Jacksonas pelnė 7 taškus. Pirmajame kelinėje taip pat įsmeigė tritaškį, tačiau po to tolimo metimo nebepataikė. Šiandien susikūrė jis po to taiklaus tolimo metimo progą atakuoti nuo baudų metimo linijos, kai jau tiksėjo paskutinės atakai skirto laiko sekundės. Abi baudos tikslios 10-10. Norkus. Įmetė ne vieną. Sheltonas Jacksonas. Tokį metimą Norkus Jacksonas. Po to žingsniai. Jacksonas atidavė kamuolį varžovams, bet po to tie varžovai klysta. Būčiau Telšių fanas, ant jų dabar labai supykčiau, kad prarado tokį pasiimtą ir atkovotą kamuolį. Turėjo galimybę užklupti Vyčio krepšininkus nepasiruošusius. Telšiškiai, tačiau užklupo panašu patį save. Paulius Belevičius. Jankaitis nesitikėjo perdavimo. Bet pražanga prieš Jankaitį. Net kai Augustinas Jankaitis nesitikė perdavimų, varžovai nelinkia gintis labai švelniai prieš jį ir kartais neranda būdų sustabdyti varžovą be pražangų. Mindaugui Norkui pirmoji asmeninė pražanga. Belevičius jau ketvirtą į tolimą metimą meta Belevičius. Ir jį pataiko 13-10 Vytis. Vėl yra pirmaujanti komanda. Kaveckis. Belevičius iškelia ranką, bet kiek per vėlai. Jacksonas Jankaičiui. Jankaitis nelabai tikslus perdavimas Edvinui Jezukevičiui, tačiau Edvinas Jezukevičius susidoroja su perdavimu, bet po to siunčia kamuolį užribį. Su savo perdavimu susidoroja, bet perduoti gerai jo nebesugeba ir kamuolys užribyje. Lygų kol kas apylygės buvo ir praėjusios rungtynės iki simboliškai, sakykime taip, Augustino Jankaičio 3.4 kelinė. Šiandien laukiam irgi tokio ir jeigu jis bus, viskas turėtų būti gerai Vyčiui. Šiame susitikime Norkus nepataiko iš pokrepšio. Tai buvo auksinė proga. Buvo gerokai apgavęs Jankaitis, sakyčiau. Jankaitis nesitikėjo tokio staigaus metimo, bet kamuolį po to atsikovojo. Belevičius. Jezukevičius 42% taiklumų meta tritaškius šiame sezone. Tiesa, meta juos retokai. Turi puikų metimą Edvinas Jezukevičius, bet šį kartą nepataiko. Razutis iš trijų taškų zonos. Nepataiko Razutis. Kybartas. Jankaitis neatsitveria Kybarto. Norkus švaisto dar vieną puikią progą. Iš po krepšio nepataiko Mindaugas Norkus. Nors paprastai šis krepšininkas išnaudoja tokias progas. Gytis Radzevičius toliau jo taikiklis metant iš tolimesnių distancijų nusimušęs. Pražanga Sheltonui Jacksonui antroji. Vyčiui pirmajame kelinyje išvengė neigiamų padarinių. Sheltonas Jacksonas. Pirmoji jo asmeninė pražanga, varžovai
nemes baudų, tiesiog gražins kamuolį iš už šoninės linijos. Ir atrodo, kad tai buvo visiškai taktinė Sheltono Jacksono pražanga, kad sustabdytų žaidimą, kad sustabdytų link krepšio besiveržiantį Telšių krepšininką. Ir tai tik antroji komandinė. Dvigubas keitimas Vyčio ekipoje Augustino Jankaitį ir Sheltono Jacksoną keičia atitinkamai Marijus Užupis ir Gediminas Maceina. Dabar jau visi Vyčio krepšininkai gali pataikyti stabiliai iš trijų taškų zonos. Telšiškiai atgauna pranašumą, vėl pirmauja dviem taškais. Gediminas Maceina dabar pradedantis Vyčio ataką per pirmąjį mačą tarp šių ekipų. Šioje serijoje pelnė 10 taškų, pakilęs nuo atsarginių žaidėjų solelio. Kodėl Marijus Užupis nemetė to tritaškio? Vienas geriausių nacionalinės krepšinio lygos tritaškių metikų kažkodėl pabijo. Belevičius tikrai nebijo. Ir kas antrą metimą bent jau pataiko. 16-15 po Pauliaus Belevičiaus tritaškio. Kapitonas siautėja rungtynių pradžioje. Tomas Domarkas keliamas nuo suoliuko Telšių komandoje. Jis keičia Igną Razutį. Savo lyderį, turbūt labiausiai patyrusi tokiame lygyje žaidėja, Eugenijus Vaškys, sodinant atsarginių žaidėjų suolelio iki pirmojo kėlinio pabaigos, likus 2.5 minutės. Edvinas Jezukevičius, pražanga ten, kur nebuvo kamuolio, trečioji komandinė Vyčiui. Tiek pat turi ir Telšiai. Tiesa laiko, gan mažokai, kad komandos galėtų pasinaudoti viena kitos taisyklių pažeidimais. Paulius Belevičius išmuša kamuolį taip, kad tas kamuolys aikštelę palieka nuo Kaveckio. Šiandien Paulius Belevičius pirmajame kelinėje per pirmas 8 minutes pilna. Kamuolį perima, tritaškius pataiko. Vėl Belevičius su kamuoliu. Didelė dalimi per jį vyksta Vyčio žaidimas. Gediminas Maceina randa Edviną Jezukevičių ir šis randa kur krepšys, nes tai padaryti nebuvo sudėtinga. Po pat krepšių buvo Edvinas Jezukevičius. Jis didina Vyčio pranašumą iki 3 taškų. Gediminas Maceina patyręs krepšininkas tokiose sezono etapuose tikrai labai reikalingas, bet Audrius Maneikis jau 6. taškas per pirmąjį kėlinį. Trečdalį visų komandos taškų statistikos mėgėjams pelnė jau Audrius Maneikis. Edvinas Jezukevičius ir Gediminas Maceina. Šis tandemas veikia nuostabiai. 20-17. Eugenijui Vaškui trūksta kantrybė. Jam reikia minutės per traukėlės. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Po įspūdingo Edvino Jezukevičiaus dėjimo nepagailėjo šį kartą ir jėgos Edvinas Jezukevičius kabindamasis už lanko. Dažnai mėgsta lengvai dėti Edvinas Jezukevičius, bet atkrintamosios pažadina žvėrį ir jame. Nebereguliarusis sezonas, kai dėjimas yra tik 2 taškai. Atkrintamosiose dėjimas yra dėjimas, ypač dar jeigu su mėsom. Ir ypač, kai jau ketvirtfinalis, jau ketvirtas bene šviečiasi, jau gali jį jausti, užuosti. Tai ir lankų nebe taip gaila. Pavyzdžiui, prieš delikatesą Edvinas Jezukevičius dar dėdavo kur kas elegantiškiau. Laikas atsikratyti visų elegancijų ir tuo pačiu metu Gediminas Maceina prasižengė pirmąjį kartą, Vytis jau prasižengęs 4 kartus. Nebegali sau leisti nemokamų pražangų aikštelės šeimininkai. Ir žingsniai. Gediminas Maceina šoktelėjo ir iškart pradėjo rodyti tai, ką vėliau pradėjo rodyti ir teisėjas, tai yra žingsnius.
Šiuo metu susitinka dar trys atkrintamųjų poros, dar trys ketvirtfinalių poros ir visur ten įtemptos rungtynės. Perlas turi vieno taško persvarą namuose prieš Rasus, visur ta pati rungtynių stadija beje. Perimtas kamuolys, Gintautas Kybartas, Belevičius spėja prie Kybarto, Užupis taip pat, bet sustabdyti varžovo nepavyksta. Spaudžia dabar Telšių krepšininkai, bet greitai veikia tą spaudimą Šakių Vytis. Pabaigsiu apie kitus rezultatus. Šilutė trimis taškais atsilieka nuo Klaipėdos Naftos. Žalgiris trimis taškais atsilieka nuo Sūduvos. Tarp Žalgirio ir Sūduvos įtemptas vaizdas buvo pirmojo rungtynių pusėje ir praėjusi kartą, bet po to Sūduva pabėgo į priekį. Tiesa, šį kartą rungtynės vyksta Kaune. Gediminas Maceina nepataiko iš vidutinio nuotolio prieš tai buvusioje atakoje. Gintautas Kybartas nepataiko iš pokrepšio. Gan dažnai šiandien imas iniciatyvos Gintautas Kybartas. Neblogą įspūdį palieka. Jeigu Gediminas Maceina gali nepataikyti iš toliau, Gintautas Kybartas gali ir iš arčiau tai padaryti. Belevičiaus perdavimas, sakykime taip, nepraeina, bet kamuolys lieka Vyčiui. Vilius Pocius pirmą kartą šiandien ant parketo Telšių ekipoje. Ignas Razutis grįžta į aikštelę. Augustinas Jankaitis, apie jį galime pasakyti tą patį, tik tiek, kad Vyčio komandoje rungtyniauja Jankaitis. Maceina šiandien puikiai ieško aukšto ūgių, šį kartą atlieka štai tokį metimą. Ir jį pataiko Gediminas Maceina, visa patirtis, kurią per karjerą kaupė Gediminas Maceina, ima ir atsiskleidžia visų gražumų serijoje prieš Telšius. Kybartas. Baigėsi pirmasis kelinys. Čia jį sustabdė Marijus Užupis, sakyčiau, tai buvo jo dėlis nuopelnas. Baigėsi kelinys 22-19, Vytis priekyje ir maža pertraukėlė. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 000 eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tęsime tiesioginę transliaciją. Netrukus Šakiuose startuos antrasis kelinys. Po pirmojo Lietuvos krepšinio fanų komanda turi 3 taškų pranašumą. Vyčio ekipoje rezultatyviausias kapitonas Paulius Belevičius. 3 metimai iš 6, 3 tritaškiai iš 6 ir 9 taškai be keitimų pirmajame kelinyje, kaip ir Gytis Radzevičius. Žaidė Paulius Belevičius. Antras pagal rezultatyvumą Sheltonas Jacksonas, turėjęs 6 gan produktyves minutes, 5 taškus. Įmetė Jacksonas 6 Telšiams Audrius Maneikis, tarsi bandantis atsitiesti po pirmojo susitikimo, per kurį apskritai taškų nepelnė. Emilijus Gumuliauskas ant parketo. Ir vėl apie Telšių ekipą. Maneikis po krepšiu ir jį sustabdo Gediminas Maceina ir Augustinas Jankaitis. Prisiminkime Gedimino Maceinos anksčiau šiame sezone pasakytą frazę. Galiu būti žaidėjų, galiu būti ir ketvirtų, jeigu reikia, galiu būti ir kosmonautų. Panašu, kad Gediminas Maceina šią savo paties sugalvotą patarlę vadovaujasi ketvirtfinalyje. Kol kas į kosmosą dar neskrenda, bet po krepšiu pastovėti tikrai gali. Niekur kitur visi Šakiai nekeliausiai Vytis laimės šitą lygą, tarkime.
Gediminas Maceina galbūt tai išprognozavo dar spalį. Pamatysime, kaip klostys, žinoma, atkrintamųjų eiga, labai nemažai realių pretendentų į čempionų titulą. Pražanga prieš Tomą Domarką. Štai taip, Vytis dviem pražangom pradeda antrąjį kėlinį, viena puolime, viena gynyboj ir Telšiai tęsia savo ataką. Kol kas Telšiai tiesa, tų Vyčio pražangų taškais nepavertė. Sausas rezultatas antrajame kėlinyje, tačiau galbūt tie taškai dar tiesiog nepribrendo, vos kiek daugiau nei pusę minutės. Sužaista antrajame Maneikis ketvirtyje. Maneikis gauna bloką. Mėgsta po sugrįžimo blokuoti varžovų metimus. Matyt, galbūt negalėjo treniruotis aikštelėje. Marijus Užupis tiesiog bandė paliesti staktą nuolat savo namuose, pavyzdžiui. Ir dabar tai matosi ant parketo. Kad ir ką jis darė, jam tai išėjo į naudą. Tikrai labai neretai blokų padovanoja Marijus Užupis, kokia Telšių klaida po Vyčio klaidos. Ir po to pražanga prieš Paulių Belevičių. Be abejo. Pasiruošęs šiandien Paulius Belevičius šokt dėl bet kurio kamulio, griebt bet kurį kamulį ir bėgt su juo link varžovų krepšio. Tada, kai ekipai buvo sunkiausia, kai Vytis išgyvendavo pralaimėjimų serijas, būtent tokį žaidimą demonstruodavo praktiškai vienas, niekada nepailsdavęs ir niekada nepasiduodavęs Paulius Belevičius. Toks Paulius Belevičius grįžta ir į atkrintamąsias. Užupis iš toli, dabar jau metą, tikrai reikia mesti iš tokių situacijų. Nepataiko Marijus Užupis, kiek per trumpas jo metimas. Bet tokio laisvo Marijaus negali palikti Telšiai ir anksčiau ir vėliau turėtų už tai sumokėti. Mindaugas Norkus negali atsidurti taip giliai po krepšių, neprižiūrimas. Jis perdavimą atliktą laiku verčia taškais. Čia nekoks bandymas įmesti kamuolį Marijui Užupiui, Vyčio klaida. Vytis klysta jau šeštąjį kartą. Šiuose rungtynėse tiek pat klaidų yra padarę ir Telšiai, tris iš jų Audrius Maneikis. Ir Vyčio jau trečioji pražanga ir Gediminas Maceina prasižengė antrąjį kartą ir pirmą kartą šios dienos rungtynėse aikštė Tadas Sebežovas, kuris įžengė ją vietoj komandos kapitono Pauliaus Belevičios, kuris pagaliau gauna pailsėti, neskaičiuojant žinoma tos pertraukėlės tarp kėlinių. Tadas Sebežovas yra geras ketvirtfinalių žaidėjas, kaip galime Šitą prisiminti iš praėjusių atsimena metų. Šakiečiai skausminguoju būdu. Gediminas Maceina antroji jo pražanga, bet 40 minučių Gediminui Maceinai žaisti nebereikia, tai nebėra sezono pradžia ir todėl tos dvi pražangos turbūt nėra labai didelis dalykas. Gediminas Maceina gerai padirbėjo, atsitverdamas varžovą, būtent nuo jo kamuolys palieka aikštelę. Vyčius turi šansą atakai. Sužaidė kaip ketvirtas numeris, sakykim taip. Jau antrą kartą šiandien. Augustinas Jankaitis nori perdavimo, gauna tą perdavimą iš kambarioko, Gyčio Radzevičiaus. Nepataiko Jankaitis, kovoja iki galo, su kamuliu vis dar Vytis. Tadas Sebežiovas, Gediminas Maceinai, veteranų magija. Ten dar reikėtų atkreipdėmėsi ir kaip Gediminas Maceina gražiai grūmės irgi po krepšiu, kad atkovotų šitą kamulį. Akivaizdžiai gimė sunkiojo krašto pozicijai yra Gediminas Maceina ir tuomet nevalingai prasitarė. Ignas Razutis nepataiko iš tolimos distancijos. Maceina šį kartą nemeta iš vidutinio nuotolio, atiduoda kamuolį Radzevičiui, kuris pataiko tritaškį. 27-21. Ir minutės per traukėlę. Be abejo, minutės per traukėlę, kurios prašo Telšiai. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis.
27-21, po to, kai tritaškį pataiko Gytis Radzevičius, 7 minutės ir 8 sekundės lieka antrajame ketvirtyje. Vytis kiek neužtikrintai pradėjęs šį kėlinį, atsigauna, dvitaškį pelno, gavęs puikų Tado Sebežiovo perdavimą Gediminas Maceina. Po to tolimą metimą smeigė Gytis Radzevičius po jau Gedimino Maceinos rezultatyvaus perdavimo ir Vytis turi 6 taškų pranašumą. Kas didžiausia persvara šiandien, kokia yra susikrovęs Vytis? Gediminas Maceina, 4 taškai ir 3 rezultatyvūs perdavimai, tačiau jis beneriškiausia figūra Vyčio komandoje dabar. Kaveckis, Maceina nelabai spėja. Laurynas Kaveckis pataiko tolimą metimą. Šiandien Laurynas Kaveckis atrodo, kad jaučia, kur yra krepšys. Antrą kartą atakuoja tiksliai iš kiek tolimesnės distancijos, tiesa, pirmąjį kartą tai buvo dvitaškis. Edvinas Jezukevičius. Nėra taškų, nėra taškų, bet bus du baudų metimai. Eugenijus Vaškys atrodo gatavas pats šokti į aikštį ir parodyti, kaip reikia žaisti. Dar neseniai buvo krepšininkas Eugenijus Vaškys palyginti. Na, Virginijus Sirvydis taip pat galėtų. Jezukevičiaus pirma bauda taikli, kaip ir buvo galima tikėtis. Praėjusiuose rungtynėse Telšiuose, beje, Edvinas Jezukevičius dėl kažkokių priežasčių nekaip atakavo nuo baudų metimo linijos. Pataikė, na, 7 baudas iš 9, iš tikrųjų nebloga statistika, bet iš pradžių buvo 2 iš 4. Kas tikrai nėra būdinga Edvinui Jezukevičiui. Apie baudas sumeta Jezukevičius. Domarkas prieš Marijų Užupį. Marijus Užupis atliko gerą darbą gindamasis prieš žemesnius varžovus. Pirmosiose serijos rungtynėse Vytis stabdo dar vieną varžovo ataką. Gediminas Maceina į kraštą. Vėl savalaikis perdavimas. Tadas Sebežiovas. Jezukevičius nuolentos. Atšokdamas kaip Dirkas Novickis. Šitą jau sakėm 15 kartų turbūt vien šiame sezone. Bet iš ties, kartais Edvinas Jezukevičius yra tas nacionalinės krepšinio lygos Dirkas Novickis. Kas nėra, labai didelis, kas nėra labai didelis komplimentas. Na, kodėlgi ne. Taip ar taip, nacionalinėje krepšinio lygoje rungtyniauja Edvinas Jezukevičius ir būti vienu labiausiai, turėti turbūt daugiausiai įgūdžių, bene daugiausiai įgūdžių tarp aukšto ūgių yra visai neblogas rezultatas. Nežinia, ar 30 tūkstančių taškų per karjerą nacionalinėje krepšinio lygoje surinks Edvinas Jezukevičius, bet visko gali būti. Kažkiek prisidėti prie to. Tadas Sebežiovas yra surinkęs jau 4600 su trupučiu, tai visko gali būti. Tai Edvinas Jezukevičius, kodėlgi negalėtų pagerinti savo kolegos rezultato, pasisemti galbūt įkvėpimo 24 tūkstančius daugiau taškų. Okay. Gali būti. Tai reikia patikėti savimi. Edvinas Jezukevičius ir jis gali būti dar ir dar geresnis krepšininkas. Ovidijus Kaminskis, tikslus nuo baudų metimo linijos, 31-26. Gediminas Maceina dabar po krepšiu, Edvinas Jezukevičius. Pelevičius net nebejoja, kamuolys šį kartą įstringa tarp lentos ir likusios krepšio konstrukcijos. Sheltonas Jacksonas grįžta ant parketo, Gediminas Maceina padarė savo ir gerai padarė savo. Tikrai pagyvino rungtynes šiandien įbėgdamas jas antrajame kelinėje. Kaminskis prieš Belevičių. Pražanga Pauliui Belevičiui. Kad ir kaip nesutiktų su to Paulius Belevičius, rodė, aš tik tai stovėjau ištiesęs rankas. Bet to užteko. Ir tai yra penktoji Vyčio komandinė pražanga. Vadinasi, jau dabar mes baudas Telšių komanda. Dar 5 minutės ir 11 sekundžių lieka iki ilgosios pertraukos. Vytis gali ilgokai kentėti dėl komandinių pražangų. Ovidijus Kaminskis stoja mesti baudų. 2 iš 3 šiandien. 3 iš 4. Ovidijus Kaminskis gan geras, baudų metikas 73%. Kaip gynėjų šiek tiek mažokai, bet tikrai labiau tikėtina, kad pataikys, nei kad prames abi baudas. Ovidijus Kaminskis realizuoja šį kartą.
Sebežiovas. Jezukevičiui. Belevičius. Kamuolys įsisuka iš lanko. Paulius Belevičius šiandien pataikė 3 tritaškius iš 8. Maždaug jo vidutinis taiklumas. Tomas Domarkas. Bet Belevičius vėl kamuolį atsikovoja. Tomas Domarkas šioje serijoje kol kas šaltas. Praranda kamuolį Vytis. Gan daug klaidų daro tiek viena, tiek kita komanda, tačiau tas klaidas atperka taiklumu. Sheltoną Jacksoną dabar buvo pagavęs ant judesio Telšių krepšininkas ir taškų dėja čia nėra. Nedėja, ačiū Dievui, žiūrint iš Vyčio pusės. Visada gerai pažvelgti iš dviejų perspektyvų. Paulius tai ką tik padarė per vieną vienintelį sakinį. Aš labai empatiškas. Užupis atsikovoja kamuolį. Du tokie keistoki epizodai. Tadui Sebežiovui pamušamas kamuolys. Po to Marijus Užupis susiduria per kamuolį su varžovo ranka. Pražangos nėra. Kamuolys lieka Vyčiui. Jankaitis ir Radzevičius grįžtant parketo. Emilijus Gumuliauskas sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio, vietoje jo Audrius Maneikis. Jacksonas. Dar vienas toks metimas, kokį pataikė kiek anksčiau Sheltonas Jacksonas. Šį kartą tritaškio linija peržengta, bet Sheltonas Jacksonas pataiko ir padidina Vyčio pranašumą iki 5 taškų. Ignas Razutis. Kiek vėlyva švilpukas, bet pražanga Sheltonui Jacksonui yra fiksuojama. Jacksonas leidžia Ignui Razučiui stoti mesti 2 baudų. Ignas Razutis 80% baudų metikas. Ir jau labai triukšminga tampa Šakių arenoje ir Ignas Razutis atrodo neišlaikęs to triukšmo prameta pirmąjį baudos metimą. Pakartoti prašo Šakių arena. Šiandien atrodo pilnesnė nei bene bet kada. Ir pakartoja Ignas Razutis. Abi pramestos baudos, kai šiaip meta 80% taiklumu. Akivaizdi statistinė įskirtis mėgstantiems statistiką. Gytis Radzevičius. Sheltonas Jacksonas labai nori kamuolio, labai nori vėl žudyti. Sakė prieš atkrintamąsias, kad reikia nuo pat pirmųjų minučių aikštelėje žudyti tiesiog. Sheltonas Jacksonas šiandien jis atrodo pasirengęs tai daryti. Tadas Sebežiovas tuo metu nepataiko iš krašto. Razutis atrodo. Kažkas nutikė Ignui Razučiui šiandien. Nesužaidė mane iki Telšiuose, nesužaidžia Razutis Šakiuose kol kas. Minutės per traukėlę. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. 3 minutės ir 11 sekundžių iki ilgosios pertraukos, per kurią raginame neįsiskirti. Ten matysime, kaip Vyčio komanda jautėsi prieš seriją prieš Telšius, praėjusio savaitgalio eterio Vyčio laida, bet prieš tai žinoma Vyčio rūbinė, kurioje labai daug dėl ko liūdėti neturėtų būti, jei žinoma sėkmingai bus užbaigtas. Antrasis kėlinys, kol kas jis gan sėkmingas. 33-28 toks bendras rungtynių rezultatas 11-9 šiame konkrečiame ketvirtyje. Na, jeigu aš būčiau treneris komandos, tikrai atkreipčiau dėmesį į didelį klaidų ir pražangų skaičių. Visa kita lyg ir neblogai. Dažniausiai, bet ir čia klaida. Dažniausiai Virginijui Sirvydžiui tekdavo priekaištauti komandos nariams, kad jie neišnaudoja pražangų limito ir nežaidžia pakankamai agresyviai, tačiau šiandien situacija tokia gan neįprasta. Vyčio komandai paprastai Vytis neprasižengia ypač dažnai. Telšiai
priartėja iki 3 taškų atstumo. Jacksonas šį kartą netaikliai. Kamuolys atitenka Telšiams. Gan dažnai mėgsta vadinamai jam stop atlikti ties vidutiniu nuotoliu. Sheltonas Jacksonas ir tuomet mesti metimas stiprios. Šio krepšininko kojos gali savo tai leisti, tačiau šį kartą nepavyksta pataikyti. Vyčio legionieriui Kaveckis atrodė, kad buvo visai įsišaudęs. Šiose rungtynėse šį kartą nepataiko Eugenijus Vaškys už tai, kokia proga buvo sukurta, savo auklėtinėms paploja. Radzevičius bando išprovokuoti pražangą prieš Norkų, bet galų gale meta ir nepataiko. Taškų irgi nėra. Rasai 42-39 priekyje prieš Perlą, Nafta 35-34 pirmauja prieš Šilutę, Sūduva 44-35 priekyje prieš Žalgirio dublerius Audrius Maneikis. Metimas iš kišenės nepasiekia krepšio. Pasiekia, bet pasiekia tik lanką, priekinę lanko dalį. To paprastai gyvenime neužtenka. Krepšinė taip pat. Žingsniai dabar... Jankaičiui turbūt. Arba Edvinui Jazukevičiui, kažkuriam iš jų dviejų. Gintautas Kybartas. Keliamas nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Mindaugas Norkus. Šiandien jam rungtynės nesiklosto. 14 taškų Mažeikiuose. Šiandien 2. Pelnė komandos kapitonas. Jeigu neapgaunat mintis, šiandien kažkada pasakiau, kad pirmosios rungtynės buvo Telšiuose. Tai nėra tiesa, tiesiog Telšiai... Nominaliai Telšiuose. Nominaliai, taip, nominaliai Telšiai namų komanda, tačiau tos rungtynės vyksta Mažeikiuose. Kybartui išfiksuojama pražanga. Kartais intuityviai galima pasakyti, kad susitikimai vyksta Telšiuose, bet taip tiesiog nėra. Gytis Radzevičius gražina kamuolį iš užribio, Sheltonas Jacksonas pradeda. Vyčio ekipos ataka, minutė 14 sekundžių. Jazukevičius. Šiuos du krepšininkus sumaišyti yra tiesiog neįmanoma, bet... Nes kartais, jų labai skiriasi ūgiai ir pozicijos, taip? Kartais tiesiog taip suveikia. Žmogaus intelektas panašu, kad gali Jazukevičių pavadinti Jackson. Lik niekur nieko, Edvinas Jazukevičius pataiko tolimą metimą. Žingsniai kitoje aikštelės pusėje. Akivaizdus žingsniai. Na, bet bent jau Sheltonas Jacksonas ten atliko rezultatyvų perdavimą, tai yra ko suklysti. Kam koks paskutinis įspūdis apie epizodą lieka? Paulius Belevičius dabar gauna perdavimą iš to paties Jacksono. Radzevičius įsisuka kamuolys. Jacksonas prieš Maneikį ir Sheltonas Jacksonas. Netikėta gynyba. Dar 15-14 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Visos tos sekundės priklauso Lietuvos krepšinio fanų komandai. Jacksonas pražanga prieš jį. Protinga pražanga. Galėjo, taip šią pražangą sau leisti Telšiai, ketvirtoji komandinė. Ir šokėjų pasirodymas, nes minutės per traukėlę. Jie galėjo sauliaisyti. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis.
6 sekundės lieka Vyčiui, per tiek tikrai įmanoma suregsti ataką. Virginijus Sirvydis tam ir prašo minutės pertraukėlės, turėjo dar vieną likusią. Ne dėl to. Ta minutės pertraukėlė yra prašoma, kad Vyčio situacija sunki, Vytis pirmauja 6 taškais, tačiau tiesiog. Virginijus Sirvydis veikiausiai yra paruošęs derinį, kurį nori pademonstruoti komandai tam, kad šitą derinį atliktų. Na ir žinai, taškai nesimėto, ypač atkrintamosiose. Sheltonas Jacksonas grąžina kamuolį iš užribio. Paulius Belevičius mes tritaškį, galbūt taip. Perdavimas Belevičiui neaišku ar tyčia, toks atrodė įdomus gantas perdavimas. Belevičius nepataiko, nors proga buvo nebloga, kamuolys po to keliauja į lentą. 36-30 po pirmųjų 20 minučių. Jungiamės visiškai netrukus po poros reklaminių blokų į Vyčio ekipos rūbinę, tuomet jungiamės į laidą ir tuomet grįžtame į trečiąjį kėlinį. Ten būsime ir mes su Pauliu iki greito susigirdėjimo. Būtinai. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 000 €. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Mes, kad pataikėme, negalėsim daug laiko turėti, nors gerai ir taip. Kaip ir nieko, ne? Kaip ir nieko. Antras kelinys geresnis. Tai, kad neįmetėm laisvį metimų. Ir kas dar yra vienas dalykas. Truputį per daug skubotų. Ramiai gyti kantrybės. Jūs žiūrėk, jūs išlaukit, kol jie nuvargs. Gauna tam posto kamu. Skubi. Ramiai. Jūs atsiminkit, jūs belia kur gausit kamu. Eina visą laiką arba į dublą, arba į pagalbą. Visą laiką. Tai priešinga pusė visą laiką laisva būtų. Tas nukirto. Čianais. Ne tik kas sočiai vietų. Jūs turėsit, jūs tik tai mesti. Tik tai reikia nusimetinėti kamulius. Viskas. Tik nusimetinėkit kamulius. Greičiau. Toliau. Edvinai, mesk. Kodėl tu nemi? Tu puikiai pataikai. Kodėl tu nemi? Tu gavai čianais kamulį. Iš ragų. Laisvas. Pasivarėjai čianais, augis čia buvo, bunt, išlaunė. Mes tuos metimus, kaip jie apsigins? Aš jums sakau, dar kartą pasakysiu, pakartosiu, nežinau kiek kartų. Jūs laisvi, jūs visi metantys žmonės, kaip jūs gali uždengti? Jūs laisvi, greiti, techniškai, nu negali apdengti jūs. Jūs tik tai meskit tuos metimus. Kai savalaikis perdėjimas atėjo, metimus. Toliau. Gyti, tau. Stato mūsų centras, ane, tau užtvarą. Jie stepautuoja. Bliai, tu įsiknybės į pažastį. Ten visą nežinau, kad ten jis nori padaryti ir varai toli. Ką? Čia naisiu yra laisvo žmogus, čia kitas. Pasivarėjai stepautuoja ir nuo žemės perdimas. Viskas mūsų didelis žemyn. Aš dar prie to pačio gyti ir tu su nedideliu greičiu tu viską darai. Dėl to tau ir sunku. Paėmė kamuolį ir davai, tu du prieš driblingus ten biškiai užgreitink ir viskas, pamatysi, kitokia situacija bus. Toliau kitas dalykas. Gauni, jie žino, kad tu visą laiką eisi į dešinę, ne? Gavai kamuolį, dabar tai atsvarbi, parodi
krepšt. Bum. Išeliminuokit, išmeskit juos iš žaidimų. Davėm žaisti nemažai, žaidimo metu progų iš tikrųjų davėm išsimesti, manau, tai buvo labai geras pasveikinimas. Ir tortą, aišku, gavo ir gėlę. Šiandien laidoje apie Lietuvos krepšinio fanų komandą. Sužinosime, kuris Marijaus užupio gimtadienis jiem įsiminė labiausiai. Aš turėjau 17 neblogą, tai 18 padariau ramesnį. Ir kelsimės į Sandijos viešbutį, kur praleisime rytą kartu su Edvinu Jezukevičiumi ir Sheltonu Jacksonu. Marijus Užupis prieš paskutinės aštuntfinalio serijos rungtynės sulaukė sveikinimo 24-ojo gimtadienio proga. Dovaną Marijui padovanojo ir komanda. Vytis įveikė delikateso barjerą ir laukė akistatos su Telšiais. Paskutinėje nereguliariojo sezono mače šakietis puolėjas grįžo į aikštelę po to, kai jam ilgiau nei mėnesį buvo uždrausta žaisti krepšinį. Marijus pripažįsta, atgauti turėtą formą nelengva. Atrodo viskas taip, iš šono žiūrint, tai atrodo viskas lengva, išeini ten viskas lyg žinai, bet kai reikia pačiam žaisti tuo metu ir tiesiog viskas daug sunkiau pasidarė ir dvigubai. Sunku dabar, labai sunku įsivažiuoti ir to žaidimų neranda, aikštelėje vietos nėra. Dar yra savaitė iki ketvirtfinalio, bandysiu kažką koreguoti. Kiek anksčiau sezone žaidėjas buvo vienas pagrindinių ekipos vedlių. Tai puikiai prisimenantis Virginijus Sirvydis ir dabar netatėjus atkrintamosioms negaili Marijui progų pasireikšti. Ne paslaptis, kad tikėjausi, kad bus geriau, bet pirmą kartą man taip, sakykim, karjeroje iškritau ilgam laikui, galvojau, kad bus lengviau sugrįžti, bet taip, kaip parodė žaidimas, tai toli gražu dar. Iki gero žaidimo, tai iš trenerio pusės, tai nežinau, net kaip pasakyti, smagu, kad nepaisant mano klaidų visų ir prasto žaidimo, vis tiek stengiasi įvest mane žaidimą, kad ir kas bebūtų. Koks žaidimas bebūtų, Marijus Rūbinės siela bene niekuomet nestokojantis pakilios nuotaikos. Tad grįžkime prie kiek linksmesnės. Gimtadienių temos. Žaidėjas, būdamas vos 13, įsikraustė gyventi be tėvų. Be jų sutikdavo ir gimtadienio šventes, kurių paprastai neminėdavo, kaip nors ypatingai. Tačiau būta ir išimčių. Kai buvau 13 metų, aš išėjau į Marijampolę sportuoti ir gyvendavau be tėvų, gyvendavau bendrabutį. Gimtadienį, sakykim, be tėvų. Šiaip, jeigu atvirai, tai nešvesdavo už tų gimtadienį, gal tais, čia draugai, taip žinot, kaip sako, davai, čia pašvenčiam dar kažką. Tai gal daug 16 metų gal ten su draugais kažką ir 17, sakau, geriausias ir prisiminus tikrai labai linksmai. Kai būdavo sporto mokyklos, komandos tos, tai buvau namie visai nieko nesiruošiau daryti ir netikėtai visa komanda pas mane atėjo, tai ten mes turėjom neblogą vakarėlį tokį, tai sakykim, tas buvo įsimintiniausias mano gimtadienis. Nors savo gyvenime veikiausiai spėjo sukurti dar ne vieną įsimintiną akimirką, Marijus nesižvalgo toli į ateitį. Visų pirma, jo ir komandos sulaukė atkrintamųjų seriją prieš Telšius. Mūsų komandai motivacijos jau nebetrūksta tikrai ten kovoti dėl to finalinio ketverto. Ir jeigu bus taip, kad ir pralaimėsim, tai sakykime, jie tada buvo stipresni. Mes atiduosim visas jėgas, aš galiu tuo prižadėti, bet jeigu kada nors taip atsitiks, kad jeigu nepateksim į tą finalinį ketvertą, būsim viską atidavę. Prieš lemiamas kovas reikia gerai įsimiegoti ir pasistiprinti. Su Sandijos viešbutyje Kaune dienas leidžiančiais Sheltonu Jacksonu ir Edvinu Jezukevičiumi susitikome ankstyvą rytą prieš treniruotę ir nusprendėme tą rytą paversti neįprastu. Kamera šį kart krepšininkams keliaujant pusryčių atsidūrė ant Sheltono Jacksono kaktos. Thank you.
Šeltoną prikėlėme kiek ankstokai ir nors dažnai tenka treniruotis ryte, atsikelti Vyčio legionieriui, kaip pats pripažįsta, nėra lengva. In the mornings I usually talk to my family a little bit before they go to sleep. Then I brush my teeth, wash my face, and get ready for Eddie to come knock on my door so we can go to practice. I'm not a morning person, so I hate waking up in the morning. I guess my only ritual is to hit the alarm clock like 6 times before I finally wake up in the morning, so that's it. Netrukus įsiskirsime iki kitos savaitės, tačiau nepamirškime Marijaus Užupio gimtadienio ir Šeltono bei Edvino linkėjimų komandos draugui. Šiandien visada toksai su šypsena, niekada turbūt nesu matęs liūdno, pirmiausia sveikatos, jam ko labiausiai dabar trūksta, o šiaip jis viską turi. I want to wish Mario continued success and continued health, really, that's it. Sėkmingo Marijaus ir visos ekipos žaidimo Vyčiui prireiks jau antradienį prasidedančioje ketvirtfinalio serijoje prieš Telšius. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 000 €. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Šakių, čia 36-30, viename iš nacionalinės krepšinio lygos ketvirtfinalių tarp Vyčio ir Telšių namų komanda. Yra priekyje 6 taškų skirtumų laimėjusi pirmąjį ketvirtį 22-19 ir antrąjį 14-11. Rezultatyviausias Vyčio komandoje Edvinas Jezukevičius, 11 taškų jo sąskaitoje. Ilgą laiką rezultatyviausias buvo Paulius Belevičius, 9 taškai komandos kapitono sąskaitoje. Telšių ekipai priekį veda Ovidijus Kaminskis, jau įmetęs 10 taškų, 4 iš jų baudų metimais. Laurinas Kaveckis pelnė 8 taškus, Telšiai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių, tačiau rungtynėse, kuriuose abiejų komandų treneriai gali pasakyti, kad jų ekipos klysta pernelyg dažnai, Telšiai yra padarę 11 klaidų, Vytis 8, atkovotų kamuolių statistika 17-14. Šalia manęs ir trečiajame, ir ketvirtajame keliniuose, kaip ir pirmoje rungtynių pusėje, bus Paulius Ambrazevičius. Tikrai nežadu niekur pasitraukti, net jeigu ir bus pratesimas, aš būsiu kartu su tavimi ir jame. Pirmieji du keliniai buvo, sakyčiau, gerokai įdomesni ir bent jau gražesni negu visos rungtynės, praėjusios rungtynės tarp Vyčio ir Telšių. Ir tikėkime, kad šitie ateinantys du keliniai bus neką mažiau įdomus. Bent jau rezultatyvumo prasme, tikrai rezultatas yra neįtikėtinai aukštas, lyginant su praėjusiomis rungtynėmis. Vytis yra pataikęs 6 tolimus metimus iš 16 per visas rungtynės Telšiuose. Vytis įmetė 6 tritaškius iš 25, todėl galime šios dienos Vyčio pasirodymą metant tritaškius vadinti geru. Telšiškiai gan mažai metė tolimų metimų, 2 iš 6 pasiekė tikslą. Ir šiandien jau Audrius Maneikis nėra toksai tuščias, kaip kad buvo pirmosios rungtynėse, iš 5 patakė 3 metimus, dar porą atkovotų kamuolių. Suklydo 4 kartus. Suklydo 4 kartus, bet taškų jau yra.
ir žingsnavo ir nešiojo kamuolį Audrius Mareikis, šiandien patyrė bene viską aikštelėje, įskaitant ir sėkmingą, pavyzdžiui, Marijaus Užupio gynybą prieš jį. Marijaus Užupio blokas Audriui Maneikiui buvo tikrai labai neblogas. Aš tikiuosi jį pamatyti ne tik Vyčio sezono, atsiprašau, savaitės geriausių epizodų penketuke, bet ir galbūt net visos lygos geriausių epizodų dešimtuke. Sužiba blokais Marijus Užupis. Šiaip visai neblogai rungtyniauja ir likusi Vyčio priekinė linija. Augustinas Jankaitis vis dar be taškų, jis atkovojęs tris kamuolius, tačiau trečiajame ketvirtyje paprastai sužiba Augustinas Jankaitis. Lauksime tokio pasirodymo iš jo. 12 minučių ir 40 sekundžių aikštelėje praleido Augustinas Jankaitis. Marijus Užupis atsarginis, sunkusis kraštas ne ką mažiau. 11 minučių žaidė. Nepelnė taškų, Marijus Užupis prametė vienintelį savo mestą tritaškį. Vyčio krepšininkai praleido 18 taškų savo baudos aikštelėje, nepaisant Marijaus Užupio žyptelėjimų ir jo blokų. Pats Vytis įmetė 12 taškų varžovams iš baudos aikštelės. Netrukus prasidės trečiasis kėlinys. Vyčio komandoje nuo pat pirmųjų antrosios rungtynių pusės akimirkų ant parketo žengia Paulius Belevičius, Sheltonas Jacksonas, Edvinas Jezukevičius, Augustinas Jankaitis ir Gytis Radzevičius, Audrius Maneikis, Ovidijus Kaminskis, Ignas Razutis, Mindaugas Norkus ir Laurynas Kaveckis. Toks yra Telšių komandos penketukas. Jankaitis iš trijų taškų zonos. Nepataiko Augustinas Jankaitis, būtų buvęs puikus būdas pelnyti pirmuosius taškus rungtynėse. Beje, Augustinas Jankaitis per pertrauką, čia per didžiąją pertrauką, treniravosi būtent metimus iš trijų taškų zonos. Nenoriu gadinti... nužudyti varžovus, būtent taip dabar. Pirmieji Augustino Jankaičio taškai, kaip įprasta, neįprastai. Aktyvus Augustinas Jankaitis trečiojo kėlinio pradžioje, jau šiaip gan aktyvus aikštelėje krepšininkas yra Augustinas Jankaitis, bet kai prasideda tretieji kėliniai Augustinui Jankaičiui, nutinka kažkas tokio, du jo taškai. Prieš tai nepataikė Ovidijus Kaminskis. Norkus, netaikliai. Kaveckis ima kamuolį. Ima kamuolį polime, o dabar... Ir Jezukevičius pats panašu įmušė kamuolį į savo krepšį ką tik. Audriui Maneikiui įrašomi taškai. Jacksonas. Gan nebloga proga atakuoti, ne vieną tokią jau išnaudojo. Sheltonas Jacksonas šiose rungtynėse, Norkus dar kartą iš tos pačios pozicijos, laisvas pro šalį. Ir Jankaitis. Greita ataka, Jezukevičius priekyje. Stabteli Edvinas Jezukevičius ir Vytis rikiuojasi pozitiniam polimui. Sheltonas Jacksonas bėga krepšininkai, palei galinę liniją, gauna Belevičiaus perdavimą ir verčia dvitaškį. Devintasis, Sheltono Jacksono taškas. Sheltono Jacksono šiandien toks yra tylus taškų pelnytas. Netrodytų, kad jis jau beveik 10 taškų pelnės, bet jis kažkaip jo sugebėjo surinkti. Gerai pradėjo rungtynės Sheltonas Jacksonas, pataikydamas tritaškį ir po to užfiksuodamas prasiveržimą paskutinėmis atako sekundėmis, po kurio stojo mesti dviejų baudų metimų. Ovidijus Kaminskis. Pro šalį. Radzevičius skojo kamuolį ir vienas. Jankaitis norėjo perdavimo, dabar gauna jį, bet ne visai kamuolis pasiekia Augustiną Jankaitį varžovams. Kamuolį atiduoda Gytis Radzevičius. Na, ten turbūt Radzevičiui reikėjo arba veržtis iki galo, arba duoti kamuolį Jankaičiui gerokai anksčiau. Tai ką dabar jis pasirinko? Gytis Radzevičius perima kamuolį. Jacksonas Jankaičiui. Tai yra Jankaičio svajonių pozicija. Atsidurti taip giliai po krepšiu, ten jau niekas nepajudins Augustino Jankaičio. 42-32, Vyčio persvara pirmą kartą šiandien, tampa dviženklė. Ir Jankaitis vėl gerai pradeda trečiai kėlinį. Kažkaip turbūt ypatingai Virginijus Sirvidis arba Erikas Kučiauskas jį motyvuoja. Blokas Laurynui Kaveckiui, Sheltonas Jacksonas, dar vienas žmogus, kuris nevengia blokuoti varžovų metimų, kaip ir Marijus Užupis. Blokuoja kamuolį Sheltonas Jacksonas ir kitoje aikštelės pusėje verčia panašu, kad dvitaškį su pražanga. Dar pasitikrinčiau. Kol kas taškai nėra įrašyti, bet sprendžiant iš to, kaip vienas kitą sveikina Vyčio krepšininkai, ne. Ne, taškų. Vis dėlto taškų nėra, pražanga nemetimo metu. Pražanga buvo fiksuota kiek anksčiau. Bet vis tiek pasidžiaugia ir tokiu epizodu Vyčio komanda. Vieningumas labai svarbus
tokiuose svarbiuose mačuose praranda kamuolį Vytis. Jau 10-ąjį kartą šiandien. Jubiliejinė klaida. Tai ne vienas iš tų jubiliejų, kuriuos noris išvesti, beje, Rokas Čepanonis. Per praėjusį susitikimą su Telšiais atšventė savo gimimo dieną. Razutis nepataiko iš toli. Pražanga po to, kovojant dėl kamulio ir jį fiksuojama šeimininkams. Gyčių Radzevičius skiriama šita pražanga. Pirmoji asmeninė. Kaveckis. Šiandien nevengia atakuoti ir neveltui. Dar du Lauryno Kaveckio taškai, jau 10-asis. Jo taškas pagal rezultatyvumą Laurynas Kaveckis pasiveja Ovidijų Kaminskį. Radzevičius šokdino oponentą, metą iš vidutinio nuotolio, blokuoja Radzevičiaus metimą Ovidijus Kaminskis. Radzevičius kovoja iki galo, tačiau perimti kamuolio nepavyksta. Netikslus metimas ir stebinančiai netikslus. Iš tokių situacijų privalo Telšiai rinkti taškus, jeigu nori laimėti šias rungtynes. Atsigauti pralaimint 0-2 serijoje yra labai sudėtinga, nors Augustinas Kevalyras, norėjau sakyti, norėjau jau kalbėti apie NBA lygą, kad išvaistė Kevalyras. Taip, išvaistė. Warriors išvaistė persvarą, plus vienas. Pranašumą ir Kevalyras Kevalyras pademonstravo, kad galima atsigauti ir po tokių serijų. Telšiams turbūt, jeigu ir toliau, Augustinas Jankaitis mėtis tokius metimus, teks lipti būtent iš tokios situacijos. Du taškai ir pražanga tiesa į Vyčio krepšį. Antroji Edvino Jezukevičiaus asmeninė pražanga. Gintautas Kybartas grįžta į aikštelę Telšių komandoje, o Vytyje ant parketo pasirodo Ernestas Irkevičius, nežaidęs praėjusiame susitikime. Nežaidęs dar ir šiandien. Jo debiutas visoje serijoje. Labai daug noro žengti ant parketo turi Ernestas Irkevičius. Kalbėjusi su Ignu Vaitkumi prieš rungtynes, artimus ryšius palaiko šie du krepšininkai. Ir Ignas Vaitkus sakė, kad labai daug aistros krepšinių jautė reabilitacijos metu. Ernestas Irkevičius labai daug noro turi žengti į aikštelę ir dabar. Suteikė jam tokią progą Virginijus Sirvydis. Praranda kamuolį Belevičius. Prieš tai Kaminskis nepataikė baudos. Dabar iki galo du taškai. Greita Telšių ataka. Bėgti į greitas atakas Telšiai gali, to leisti daryti negalima. Šešių taškų Vyčio pranašumas. Jis kiek aptirpsta, minutės per traukėlės prašo Virginijus Sirvydis. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Penkios minutės ir 11 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Vytis ketvirtį pradėjo labai sėkmingai, buvo susikrovęs dviženklį pranašumą, labai sėkmingai ketvirtį pradėjo ir Augustinas Jankaitis, pelnė 6 taškus, 6 taškai ir 5 atkovoti kamuolį jo sąskaitoje, tačiau pastaroji atkarpa Vyčiui nekokia, visų pirma dėl Ovidijaus Kaminskio žaidimo. Šis krepšininkas jau yra pelnęs 14 taškų, o Vytis pirmauja 6. Paskutinius 4 Telšių taškus ir pelnė Ovidijus Kaminskis. Pramentė tik tai tą vieną baudą. Na, o Ernestas Irkevičius priima kamuolį, jis prieš Kaminskį išmuša žaidimo įrankį iš Irkevičiaus rankų. Kaminskis lieka su kamuoliu Vytis. Irkevičius, Jezukevičius. Sheltonas Jacksonas prieš Igną Razutį. Pražanga puolant krepšį.
Sheldonas Jacksonas prasižengė trečiąjį kartą. Pirmasis žmogus Vyčio ekipoje, kuriam lengvai, bet skamba pavojaus varpai. Dar nekurtinančiai, sakykime taip. Puiki Vyčio gynyba. Tačiau Gintautas Kybartas paskutinė atakai skirto laiko sekundė pražiopsomas. Perdavimas jam ir du Kybarto taškai iš baudos aikštelės. Jacksonas Jankaičiui. Jankaitis ties klaidos riba, bet nesuklysta. Atiduoda perdavimą Belevičiui. Paulius Belevičius. Jau 3 tritaškiai iš 9. Pastaruoju metu nekrenta Belevičiui. Pastarėjai 3. Tolimi metimai skriejo pro šalį, o Ovidijus Kaminskis toliau rengia sėkmingą pasirodymą. 44-42. Telšių spurtas tęsiasi. 8-0. Tokio rezultatų Telšiai atsiprašau. Serkevičius. 3 taškai. 47-42. Pataiko tolimą metimą. Nuo atsarginių žaidėjų solelio Virginijaus Sirvydžio ant parkieto mestas Ernestas. Labai svarbus Vyčiui taškai ir labai gali reikėti tos Ernesto Serkevičiaus energijos, kurią jis įneša. Nuo atsarginių žaidėjų solelio Ovidijus Kaminskis pervertina save šiame epizode, pataikyti jam nepavyksta. Gyti Radzevičių ruošiasi kelti nuo suoliuko Sirvydis, matyt vietoje to paties Serkevičiaus, bet galbūt reikėtų leisti įsivažiuoti atsarginiam Vyčio gynėjui. Pražanga prieš Paulių Belevičių. Paulių Belevičių. Paulius Belevičius keliauja ant suoliuko. Serkevičius lieka žaisti. Edinas Jasukevičius taip pat pailsės, vietoje jo Marijus Užupis. Gytis Radzevičius pliaukšėjo savo per veidą, dabar lyg ragindamas save pabusti. Yra kavos aparatas ten netoli išėjus. Serkevičius pagavęs kamuolį po to, kai jis buvo išmestas iš 3 taškų zonos. Nepataiko šį kartą Ernestas. Ir 2 taškai ir pražanga. Emilijus Gumuliauskas įsilaiko ore, nepaisant visko, ir atidaro savo taškų sąskaitą. Štai tokiu būdu. Pirmoji Ernestas Serkevičiaus asmeninė pražanga, trečioji Vyčiui. Gediminas Maceina vietoje Ernestas Serkevičiaus. Virginijus Sirvydis turi šiek tiek patarimų Ernestui, kuris dar, žinoma, bando įsivažiuoti į žaidimą, dar nedemonstruoja geriausio savo krepšinio, bet tikrai gali suteikti energijos ir įkvėpti naujų vėjų, pakilęs nuo atsarginių žaidėjų solelio. Labai Kibivyčio gynyba, bet čia nesuprantama. Čia nebuvo gynyba. Čia nesuprantamas dalykas. Tarsi ir buvo bandyta perimti kamuolį iš Emilijaus Gumuliausko dviese, tačiau tada Emilijus Gumuliauskas buvo paliktas vienutėlis po krepšių. Vyčio persvara tiesiekia tašką, pražanga puolime Jankaičiui. Ir Vytis krenta į duobę. Galima nebijoti šito žodžio. Išgyvena tikrai Vyčio ekipa. Minutės pertraukėlės nėra. Belevičius ir Jasukevičius vietoje Sheldono Jacksono ir Augustino Jankaičio. Dar labiau keičia savo penketuką. Virginijus Sirvydis, Perlas 1 tašku pirmauja prieš Rasus namuose. Šilutė prieš Naftą turi 4 taškų pranašumą, ten tikrai intriguojanti serija. Žalgiris atsilieka 14 taškų skirtumų nuo Sūduvos ir ten tikrai nelabai intriguojanti serija. Marijus Užupis, gimtai su Edvinu Jasukevičiumi. 2 taškai. Marijus Užupis pirmą kartą pasižymi šiose rungtynėse, iki kurių 3. kėlinio pabaigos kiek daugiau nei 2 minutės. Gumuliauskas dabar jo sėkminga serija, 4 taškai iš eilės, pražanga. Pražanga Gintautui Kybartui, kuris nustūmė Marijų Užupį. Marijus... Šokiuose Marijaus Užupio geriau jau nestumdyti. Ne, čia yra 300 žmonių, kurie yra pasiryžę ginti Marijų Užupį, jeigu ką. Jeigu kas šoktų. Ir dar jeigu ką, žino, kam paskambinti, kad atvažiuotų dar porą šimtų.
Šakių populiacija netokia ir didelė, bet visi čia už Marijų užupį, taip kad tų žmonių tikrai pakaktų. Gintautas Kybartas antroji asmeninė pražanga startuoja prieš paskutinę kėlinio minutę. Radzevičius laisvas. Keliais taškai. 52-46. Vėl šiek tiek atitrūksta Lietuvos krepšinio fanų komanda. Ir triukšmas Šakių arenoje pasiekia maksimumą. Razutis. 4 sekundės. Bandys vienas užbaigti ataką. Ir padaro tai sėkmingai Ignas Razutis. Šiandien jis išjungtas iš žaidimo vos 2 taškai. Rezultatyviausio vidutiniškai Telšių krepšininko sąskaitoje. Bet dabar, kai artėja lemiamos akimirkos, galbūt ir susims Ignas Razutis, 4. jo taškas. Maceina netakuoja, tačiau tai daro Edvinas Jezukevičius ir tai daro taikliai. 13. Jezukevičiaus taškas. Jis buvo rezultatyviausias po 2 kelinių, jis lieka rezultatyviausias ir dabar. Ignas Razutis, 10 sekundžių Telšiams. Apgauna. Gytis Radzevičius. Gytis metimą. Kai atrodo, kad jau bus 2 lengvi taškai, Gytis Radzevičius atsiranda iš niekur. Gytis Radzevičius taip pat tas vaikinas, kuris mėgsta pašokinėti tiek pats dėdamas kamuolį į krepšį, ko nemėgsta, pavyzdžiui, Marijus Užupis. Tiek blokuodamas varžovų metimus, pražanga prieš Paulių Belevičių. 4. komandinė Telšiams, 15 sekundžių ir 40. Taigi tai buvo strateginė pražanga. Vilius Pocius ir Gintautas Kybartas ant parketo Telšių ekipoje juos meta į kovą. Eugenijus Vaškys nepataiko Paulius Belevičius. 5 sekundės, likęs laikas priklauso Telšių ekipai. Taškų nėra. Taškų nėra ir 3 keliniai baigėsi. 54-48 po jų. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 000 eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Ketvirtasis kėlinys Šakiuose prasidės netrukus. 54-48 priekyje Vytis. Lygiosiomis buvo sužaistas 3. ketvirtis. Telšius reikia pagirti už kovingumą. Puikiai žaidė Ovidijus Kaminskis. Atkarpa pelnė 6 taškus iš viso per kėlinį, tačiau patempė savo komandą tada, kai jai to ypatingai reikėjo. Šakių Vyčio komandoje vis dar rezultatyviausias Edvinas Jezukevičius su 13 taškų. Ernestas Erkevičius pataikė svarbų tolimą metimą, pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Augustinas Jankaitis kaip ir įprasta. Geriausiai sužaidžia būtent
Trečiąjį kėlinį per jį pelno 6 taškus. Gediminas Maceina nuo pirmųjų ketvirtojo ketvirčio minučių. Aikštelėje Vyčio ekipoje Gytis Radzevičius, Marijus Užupis, Edvinas Jezukevičius ir kažko dar nepaminėjau, Paulius Belevičius turbūt. Kartu su Gediminu Maceina pradeda kėlinį. Razutis. Per Edvino Razučio taškai. Tikro lyderio žaidimas. Ovidijus Kaminskis, Emilijus Gumuliauskas, Laurinas Kaveckis ir Mindaugas Norkus kartu su Razučiu aikštelėje. Reikia pavalyti parketą ir tuomet galėsime tęsti mezon NKL ketvirtfinalį toliau. Nebereikalo dabar Gediminas Maceina. Pagrindinis komandos žaidėjas šiame kelinėje, jo patirtis sukaupta įvairaus lygio krepšinė yra milžiniška ir šiandien čia jos tikrai prireiks. Ir šios pergalės vertė milžiniška. Maceina iš toli. Nepavyksta pataikyti Gediminui Maceinai. O Ovidijus Kaminskis iki galo, taip kaip tai darė trečiajame kelinėje, šį kartą Kaminskui nepavyksta pataikyti. Iki galo Maceina ir ten dvi taškai. 56-50. Norkus. Jo perdavimas Ovidijui Kaminskui. Ovidijus Kaminskis dar kartą įstringa Vyčio gynyboje. Ir dar kartą Edvinas Jezukevičius gaudo kamuolį po krepšiu. Tai jau aštuntasis. Edvino Jezukevičiaus atkovotas kamuolys dabar provokuoja pražangą. Du taškai su pražanga. Edvinas Jezukevičius ir pataiko metimą. Ar bus du taškai? Panašu, kad nebus įskaitytas Jezukevičiaus metimas, nors dvi žingsnį lygų buvo pradėjęs. Edvinas Jezukevičius pašokdinės varžovą. Yra taškai. Šiekis pirmą žingsnį po to. Taip, logiška. Du Edvino Jezukevičiaus taškai. Norkus keliamas į orą. Tada žingsnis, tada pražanga, antras žingsnis ir metimas. Edvinas Jezukevičius pelno 15-ąjį savo tašką šiandien. 8 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdavimai, 3 klaidos tiesa, tačiau bet kokiu atveju Edvinas Jezukevičius jau antrose rungtynėse iš eilės, jau antrose Vyčio ir Telšių serijos rungtynėse yra naudingiausias savo ekipoje. Čia pražanga prieš Razutį. Gerokai prieš Igno Razučio metimą čia prasižengė Gediminas Maceina ir tai yra trečioji pražanga jam. Ketvirtasis kelinys jau. Gediminas Maceina iš viso sužaidė 12 minučių. Marijus Užupis dar kartą paskraido, tačiau šį kartą nesustabdo. Varžovo be pražangos. Prieš tai buvo Edvino Jezukevičiaus pražanga, atrodo. Taip, Edvino Jezukevičiui yra šitas taisyklių pažiūrimas. Užupis. Nepakaltinamas Marijus Užupis šiame epizode. Kad ir kaip jis, keistai tai skambėtų. Na, negalima kaltinti, sakykime, kad taip, Marijus Užupis šiame epizode jis padarė viską švariai ir gražiai. Kaveckis pataiko pirmąjį baudos metimą. Kaveckis ir Kaminskis. Šiandien du Telšių lyderiai. Tiek pats skėmenų ir iš tos pačios raidės prasidedančios pavardės. Laurinas Kaveckis sumeta abi baudas 59-52. Augustinas Jankaitis keičia Edviną Jezukevičių ir grįžtant parketo Lietuvos krepšinio fanų komandoje. Razutis dabar labai... Maceina išmaudo Razutį, vienas prieš vieną prie tritaškio linijos. Marijus Užupis, Paulius Belevičius. Belevičius numeta kamuolį Maceinai, vėl reikėjo mesti. Na, tačiau mėgsta iš vidutinio nuotolio labiau atakuoti Gediminas Maceina. Nepataiko ir artimesnio metimo, metimo iš artimesnės distancijos. Pražanga Belevičiui stabdanti greitą Telšių ataką. Trečioji komandinė pražanga Vyčiui jau sužaidus vos kiek daugiau nei 2 minutės ketvirtajame ketvirtyje. Ir Paulius Belevičius prasižengia trečią kartą, jau du krepšininkai Maceina ir Belevičius turi po 3 pražangas. Ir Edvinas Jezukevičius taip pat 3. Laurinas Kaveckis iki galo ir įdena dvi taškį. Telšiai ketvirtajame kelinyje atsilieka 5 taškais ir šiandien jau ne kartą įrodė, kad gali įsikapstyti. Iš tokių situacijų Vytis negali jaustis ramiai, žaisdamas šias antrasias
Serijos rungtynės namie. Augustinas Jankaitis paprašo kamulio. Maceina puikų perdavimą atlieka Marijui Užupiui, tačiau pastarojo metimas yra blokuojamas. 7 sekundės lieka Vyčio atakai. Sheltoną Jacksoną gražina į aikštelę Virginijus Sirvydis. Gytis Radzevičius bus pakeistas. Šiandien Gytis Radzevičius, kaip visuomet, fiksuoja neblogus skaičius visose trijose atkovotų kamuolių rezultatyvių perdavimų ir taškų kategorijose. Bet nėra ypatingai rezultatyvus, toks koks buvo, pavyzdžiui, rungtynėse prieš Joniškio delikatesą. Belevičius nepataiko iš toli 3 iš 10 tolimų metimų šiandien. Antrojoje rungtynių pusėje ne vieno tritaškio nepataikė Paulius Belevičius. Dar viena Vyčio pražanga jau ketvirtoji komandinė. Grįžtant prie Vyčio Radzevičiaus, 8 taškai, 5 atkovoti kamuoliai ir 3 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Ir Gediminas Maceina tampa pirmuoju šios dienos rungtynių krepšininku, surinkusi 4 pražangas. Plonų ledų ima vaikščioti Gediminas Maceina, nors tarsi jau pavasaris. Pats laikas vaikščioti plonų ledų. Sheltonas Jacksonas, Maceinai. Du žaidėjai aikštelėje, ir Maceina, ir Sheltonas Jacksonas. Sheltonas Jacksonas labiau atakuojantis gynėjas. Šiuo atveju, kadangi Gediminas Maceina ketvirtų gali žaisti, bet atakuojančių gynėjų nelabai. Augustinas Jankaitis. Pražanga puolime. Puolant. Tomas Domarkas. Jį į kovą meta Eugenijus Vaškys. Šiandien Tomas Domarkas nežaidė labai sėkmingai ir nežaidė labai daug. Vilius Pocius, vienintelis mažiau rungtyniavęs atsarginis, 10 minučių. Aikštelėje praleido Tomas Domarkas ir visose statistinėse kategorijose užfiksavo nulius, išskyrus klaidas. Suklydo vieną kartą, na ir metė porą metimų, tačiau abu jie buvo netikslus. Ignas Razutis. Vytis kurį laiką negali pelnyti taškų. Tačiau viskas šiose rungtynėse prasideda nuo gynybos. Kaip ir praėjusiame mače, Emilijus Gumuliauskas netaikliai iš 3 taškų zonos. Eugenijus Vaškys jau nusirengė švarką, įsijautęs į ketvirtojo kėlinio karštį. Sheltonas Jacksonas pradeda Vyčio ataką. Vėl Jankaitis kamuoliu. Norkus prieš Jankaitį. Augustinas Jankaitis perdega šiame epizode. Vytis perima kamuolį. Dar viena telšių klaida. 13. Vytis suklydęs 15 kartų ir dabar suklysta 16. Dviejų taškų nėra, bet pražanga fiksuojama šiame epizode. Chaosas aikštė. Visiškas chaosas. Vieną kartą vienas kolega mane pataisė chaosas. Chaosas, taip pasirodo sakyti, nors tarsi efektingiau skamba chaosas. Augustinas Jankaitis sodinamas ant atsarginių žaidėjų solelio. Jeigu trečiajame kelinyje jo energija buvo tik naudinga komandai, dabar šiek tiek perdega Augustinas Jankaitis. Jį keičia Edvinas Jezukevičius. Norkus pataiko pirmąjį baudos metimą. Pirmą kartą šiandien prie baudų metimo linijos komandos kapitonas. 4 taškai. Mindaugo Norkaus sąskaitoje buvo iki šiol, dabar 5 ir 6. 4 atkovotus kamuolius yra pridėjęs ir 2 perimtus. Mindaugas Norkus dabar mažinantis Telšių atsilikimą iki 3 taškų. Belevičius iš 3 taškų zonos. Dar kartą nepataiko Paulius Belevičius. Vienam kapitonui pavyko pelnyti taškus, kitam ne. 3 iš 11, 3 taškų jau. Puikiai atakavęs ir 3 tritaškius iš 6. Vienu metu savo sąskaitoje turėjęs Paulius Belevičius. Neįmeta jau kurį laiką. Kaveckis prakerta palei galinę liniją, atiduoda kamuolį į kraštą, iš kurio nepataiko Ignas Razutis. Vytis pradeda naują ataką. Vytis Radzevičius, nervingos rungtynės, nervingos antrosios serijos rungtynės. Nesportinė pražanga Mindaugui Norkui. Edvinas Jezukevičius šiandien kelia pakankamai grėsmės varžovų ekipos gynybai. Mindaugas Norkus, 4 asmeninė jo pražanga.
Minutės pertraukėlė, jei įsiskiriam ir grįšime 5 minutėms ir 14 sekundžių. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. 59-56, Vytis kenčia taškų badą. Telšiškiai laimi. Ketvirtai kėlinį 8-5. Per pusę ketvirčio Vytis yra pelnęs 5 taškus. Tokiais tempais turėtų įmesti apie 10. Tai būtų nerezultatyviausias Vyčio kėlinys šiose rungtynėse. Pirmajame ketvirtyje 22 taškai, antrajame kibegynyba. Labai kibegynyba pasižymėjusiame kėlinyje. 14 taškų įmetė Vytis, 11 Telšiai. Trečiajame kėlinyje 18, dabar 5 taškai ir tų taškų tikrai reikės daugiau, norint laimėti rungtynes. Kitu atveju Telšiai tikrai gali pasivyti Vytį ir išplėšti pergalę antrosiose serijos rungtynėse. Tiesa, prieš minutės pertraukėlę pražanga buvo užfiksuota prieš Edviną Jezukevičių ir ji buvo ne bet kokia, o ne sportinė. Edvinas Jezukevičius pataiko pirmąjį baudos metimą, pataiko ir antrąjį. Jau 18 taškų. Vyčio aukštaugio sąskaitoje vieno atkovoto kamulio jam trūksta iki 2 dublio. Ir dabar dar Vyčiui reikėtų išnaudoti šitą situaciją maksimaliai. Pelninti dar taškus ir šioje atakoje, kad bent jau kiek, bent truputį saugiau jaustųsi prieš paskutines minutes. Taisyklių pažeidimas Edvinui Jezukevičiui. Atrodo žingsniai arba dvigubas varimas, kažkuri iš šių klaidų. Prisipažinti, nespėjau užfiksuoti. Viena iš žingsnių tipo taisyklių, vienas iš žingsnių tipo, maždaug, taisyklių pažeidimų fiksuojamas Edvinui Jezukevičiui. Gal net neštas kamuolys, na, neišvydome ten labai aiškiai teisėjo gesto, pats nugarą jį buvo užstojęs rungtynių arbitras, tai ką rodė Edvinui Jezukevičiui. Bet kokiu atveju Vytis už klaidą sumoka 2 Mindaugo Norkaus taškais. Skirtumas tarp ekipų vėl 3 taškai. Kitose rungtynėse rasai 76-68 priekyje Vilniuje ir turbūt antrą kartą laimės serijoje, nepataiko iš toli. Marijus Užupis, dar vienas per trumpas jo metimas, po traumos per trumpus metimus, kažkodėl mėgsta mesti Marijus Užupis. Lyginas Razutis, nafta 64-61 priekyje prieš Šilutę, Sūduva triuškina Žalgirį, 74-58, 6 sekundės. Vytis vėl labai gynasi iki paskutinio. Norkus praranda kamuolį. Mindaugas Norkus, toks aplaidumas. Komandos kapitonas. Tikrai negali pagerinti komandos situacijos. Tomas Domarkas yra keičiamas. Vietoje jo Ovidijus Kaminskis. Telšiai suklysta 14 kartą. Vytis padaręs 18 klaidų jau. Suklydus tiek kartų laimėti rungtynės yra pasiekimas. Lieka 3 minutės ir 48 sekundės tam, kad mes išsiaiškintume, ar tas pasiekimas bus užfiksuotas. Žingsniai ir 19 klaida. Darydamas euro stepą, Paulius Belevičius tų žingsnių padaro kiek per daug. Ir kamuolys vėl atitenka Telšiams. Per tą eurą viskas blogai. Niekas, euras nieko gero netneša. Nei Lietuvai, nei Šakiams, nei Šakių Vyčiui. Paveckis. Morgas atkovoja kamuolį ir 2 taškai. Vieno taško skirtumas tarp komandų. Trileris gimsta Šakiuose. 3 minutės ir 24 sekundės. Sheltonas Jacksonas. Edvinas Jezukevičius. Belevičius dabar labai reikia tolimo metimo Šakių Vyčiui, bet nepataiko. Paulius Belevičius iš 3 taškų zonos. Edvinas Razutis.
Ovidijus Kaminskis. Vėl gauna kamuolį atgal, nes ir jis atakuoti iš tolimesnės distancijos. Veržiasi po krepšių Kaminskis. Pražanga Edvinui Jezukevičiui. Telšiai apeliuoja, kad ta pražanga būtų nesportinė. Tačiau paprasta pražanga fiksuojama Jezukevičiui. Du baudų metimai bet kokiu atveju į Vyčio komandos krepšį ir Telšiams galimybė persverti rezultatą. Ir ketvirtoji Edvino Jezukevičiaus pražanga. Rezultatyviausias šios dienos žaidėjas sėdasi ant suolo su keturiomis pražangomis. Augustinui Jankaičiui metas parodyti savo. Gali lemiamas akimirkas žaisti Augustinas Jankaitis. Yra gan sunkiai psichologiškai palaužiamas krepšininkas. Ovidijus Kaminskis prie baudų metimo linijos Šakiuose masinis švilpimas. Nepaveikia, tai Ovidijaus Kaminskio. Ir rezultatas lygus. Pirmą kartą po labai, labai, labai ilgos pertraukos. Dviženklė persvara turėjęs Vytis, tą persvarą išvaisto. Ir tai gali, tikrai gali kainuoti labai brangią pergalę namuose. Abi Ovidijaus Kaminskio baudos taiklios, Telšiai įsiveržia į priekį, 62-61. Šis mačas pradeda priminti praėjusių metų seriją prieš Jonavą, Sheltonas Jacksonas. Stabdomas po krepšiu, triumfuoja Telšių atsarginių žaidėjų solelis. Ignas Razutis, Telšiai atrodo, kad galbūt neturi psichologinį pranašumą. Blokuojamas Razučio metimas. Tadas Sebežiovas blokuoja Igną Razutį. Žino, kaip žaisti ketvirtfinalius. Tikrai taip. Tadas Sebežiovas. Dar nuo pernai atsimena. Marijus Užupis sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio. Edvinas Jezukevičius, turėdamas keturias asmeninės pražangas, grįžta ant parketo. Tokio triukšmo Šakiuose aš dar negirdėjau nuo praėjusių metų ketvirtfinalio prieš Jonavą. Augustinas Jankaitis, Pauliui Belevičiui ir ramybė su kamuoliu. Edvinas Jezukevičius užsiėmęs veidą. Įdomu, kas nutiko ten jam. Nebėra laiko tai daryti Edvinui Jezukevičiui. Sheltonas Jacksonas 9 sekundės. Vytis sudegina 14 sekundžių, nieko ypatingo nenuveikdamas. Per savo taką nepataiko Jacksonas. Sebežiovas. Pavadėl kamulio. Tadui Sebežiovui trūko nedaug, bet kamulį nusiima Telšiškiai. Jie turi vieno taško pranašumą. Kamulį savo rankose, rungtynėse. Lieka jau mažiau nei 2 minutės. Kaveckis iš vidutinio nuotolio, nepataiko, kamuolį atkovoja Telšiai. Edvinas Jezukevičius ir Augustinas Jankaitis ant parketo. Du geriausiai dėl kamuolių kovojantis Vyčio aukštaūgiai nenusima kamuolio po savojų krepšių. Razutis iš trijų taškų zonos, nepataiko. Jankaitis jau atkovoja kamuolį. Jezukevičius norėjo jį gauti po krepšių, buvo nubėgęs, bet šį kartą nepastebi jo komandos draugai. Spurtas neišeina. Na, nesibaigė nieko, tiesiog po to pražanga prieš Tadą Sebežiovą. Trečioji komandinė Telšiams, Vytis gražins kamuolį iš už šoninės linijos. Telšiai surengia pagarbos vertą. Sugrįžimą Gintautas Kyvartas surengia irgi sugrįžimą į aikštelę vietoje Emilijaus Gumuliausko. Netrukus pratęsime šias rungtynes, tiksliau jas pratęs patys krepšininkai, bet prieš tai turime įsiskirti minutės per trukėliai. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Minutė 18 sekundžių, nebejotinai dramos, tikrai nebejotinai dramos lieka Šakiuose. Aukščiausio lygio drama. Vytis turi savo sirgalius už nugarų, Telšiai turi vieno taško pranašumą, 62-61, mes žengiame į rungtynių atomazgą. Tadas Sebežiovas išprovokavo pražangą, Vytis grąžins kamuolį už šoninės linijos.
Viena minutės pertraukėlė lieka Virginijui Sirvydžiui. Jacksonas. Paulius Belevičius suklumpa Edvinas Jezukevičius. 8 sekundės, laiko tikrai nėra daug. Edvinas Jezukevičius, Sheltonas Jacksonas bandys vienas draskyti varžovų gynybą, tai galimas variantas. Radzevičius, paskutinė atakai skirto laiko sekundė, nepataiko Gytis Radzevičius. Ir neliečia lanko. Neliečia lanko ir atitenka Telšių ekipai. Tikrai netokia ataka, kokios norėtum likus minutį ir su trupučiu ir atsiliekant vienu tašku. Vyčių tiesa gan dažnai pavyksta apsiginti šiose rungtynėse ir tai būtina padaryti dabar, nors ketvirtajame kelinyje būtent puolimas buvo pagrindinis dalykas, kuris nesisekė Vyčiui. 7 taškai dabar pražanga ir 2 varžovų baudų metimai. Paulius Belevičius prasižengia 5-ąjį kartą. Komandos kapitono išplėšiančio pergalę Vyčiui jau nebeišvysime. Gediminas Maceina keliamas nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Irgi su 4 asmeninėmis pražangomis. Ovidijus Kaminskis šiandien pataikė 6 baudas iš 8. Vyčiui tai reiškia, kad 2 prametė ir kad yra vilties, jog nepataikys dabar. Tačiau pirmoji bauda pasiekė tikslą. Ovidijus Kaminskis šiandien nuostabus. 19 taškų ir 7 atkovoti kamuoliai. Vytis pralaimi kovą po lentą. 37-31. Tai gali tapti pralaimėjimo priežastimi. Kaminskis sumeta abu baudų metimus 64-61. Nenuvilia savo ekipos Kaminskis tada, kai jai to reikia labiausiai Vyčių reikia rasti krepšininką savo gretose, kuris padarytų tą patį. Sheltonas Jacksonas. Radzevičius. Be galo reikalingas tritaškis, jis išsisuka. Jankaitis nepataiko iš pokrepšio, nors padarė labai daug darbo tam, kad atkovotų kamuolį. Pražanga Jezukevičiui ir dar 2 baudų metimai į Vyčio krepšį. Ir Jezukevičius prasižengė 5-ąjį kartą. Pradeda kristi Vyčio žaidėjai. Ne prieš gerą. Paskutinis ir turbūt vienintelis toks įtemptas Vyčio susitikimas šiame sezone buvo mačas prieš Šilutę, tačiau šis savo svarba praėjusį jį pranoksta gerokai. Kybertas pataiko pirmąjį baudos metimą. Vyčio situacija tampa labai sudėtinga. 65-61. 4 taškų deficitas. Kybertas abi baudos. Yra tikslios. Virginijus Sirvydis išnaudoja paskutinę savo minutės pertraukėlę. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. 5 sekundės ir 20-osios lieka Vyčiui tam, kad Lietuvos krepšinio fanų komanda grįžtų į rungtynes. 66-61. Telšiai turi gan įtikinamą pranašumą tokių rungtynių metu. Nuotaikos Šakiuose jau yra nekokios, buvo daug aplodismentų, buvo daug garso. To garso labai reikia ir dabar Vyčiui, tačiau komandai vilties lieka mažiau nei buvo bet kada turbūt šiame mače po to, kai 2 baudų metimai, kuriuos metė Gintautas Kybertas, pasiekė tikslą. 8-asis, tai buvo atsarginio Telšių krepšininko taškas. Gediminas Maceina gražina kamuolį iš užribio. Gytis Radzevičius šiandien taip ir nesužibėjo. 8 taškai, prametė 3 taškį prieš tai. Dabar praranda beveik kamuolį Vytis ginčas. Ir kamuolys atiduodamas kam? Vyčiui. Tiesiog pasiseka šiame epizode. Bet praėjo jau 6 sekundės. Taip neužtikrintai tokiomis akimirkomis rungtyniauti tiesiog negalima. Dabar gali reikėti antrosios pergalės Mažeikiuose.
Ir ši serija tampa be galo įtempta sulig tokiu geru Telšių pasirodymu antrosiose tos serijos rungtynėse. Sheltonas Jacksonas provokuoja pražangą mesdamas iš trijų taškų zonos. Sheltonas Jacksonas išmaudo ir pergudrauja varžovą. Šiandien Sheltonas Jacksonas metė du baudų metimus, abu pataikė, bet ne visada yra labai patikimas baudų metikas. Vidutiniškai šiame sezone 79%. Iki traumos buvo dar mažiau, po to kiek patobulinęs metimą, atrodo netgi grįžo Sheltonas Jacksonas, tačiau dabar jo taiklių baudų reikia kaip niekada ir nepataiko. Sheltonas Jacksonas pirmojo baudos metimo. Vyčiui viskas nebesiseka ketvirtajame kelinyje, ypač tada, kai tai susiję su pataikymu į krepšį. 18-7 laimi kelinį Telšiai. Jacksonas pataiko antrąją baudą. Klausimas, ar tik negeriau pramesti ir bandyti atkovoti kamuolį. Augustinas Jankaitis ir Marijus Užupis. Gytis Radzevičius dar prie tritaškio linijos. Pataiko baudą visgi. Sheltonas Jacksonas. Minutės pertraukėlės, prašo Genijus Vaškys. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Maison televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams. 1 euras. Užsisakyk Maison.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. 63-66, trijų taškų Vyčio deficitas, 24 sekundės ir 8 dešimtosios, pavyko pelnyti du taškus Sheltonui Jacksonui nuo baudų metimo linijos. Labai žinoma, Vyčiui reikėjo visų trijų taškų, tačiau dabar yra tiesiog privalu apsiginti. Telšiai gražina kamuolį iš šoninės linijos. Eugenijus Vaškys nebejotinai ką nors sugalvojo per pertraukėlę. Praėjus lygiai vienai sekundei, Marijus Užupis fiksuoja pražangą. Vytis sugalvojo tiesiog prasižengti, kas yra visiškai logiška tokioje situacijoje. Trečioji asmeninė pražanga Marijui Užupiui. Emilijus Gumuliauskas 76% taiklumų meta baudas. Dabar pirmosios. Nepataiko Emilijus Gumuliauskas, šakiams tai nebejotinai patinka. Šiandien jau antrąją baudą prameta Gumuliauskas. Vieną prametė tada, kai pelnė dvitaškį su pražanga. Dar viena Gumuliausko bauda, šį kartą tiksli, 67-63. Dviejų atakų Vyčiui reikės tam, kad panaikintų deficitą, nebent žinoma, Sheltonas Jacksonas pataikys tritaškį su pražanga. Tai jis moka daryti. Du baudų metimus mes Sheltonas Jacksonas ir dabar klausimas, kas daugiau baudų pataikys. Turbūt jį reikėtų formuluoti taip. Bandys Telšiai neleisti mesti tritaškio Vyčio krepšininkams. O patys nebejotinai mes baudas, nes Vytis, kai liko 18 sekundžių ir 40-osios, neabejotinai prasiženginės. Sheltonas Jacksonas įkrenta šį baudą. Jau buvo išgazdinęs visą areną, kad vėl prames pirmąją savo metamą baudą. Tikrai, porą kartų bent jau nesumušė širdys, kai turėjo sumušti šakiuose susirinkusiems sirgaliams. Jacksonas antrą baudos metimą meta pro šalį ir po to pats prasižengia prieš Ovidijų Kaminskį, kuris šiandien jau žino, ką reiškia mesti baudas. Metė 10, pataikė 8 ir, kaip galite suprasti, žino, kaip tas baudas pataikyti. Panašu, kad reikės važiuoti į Mažeikius su ta nuotaika, kad reikės ten būtinai laimėti, tiesiog neišvengiamai. Kita vertus, serija dar grįš ir į Šakius. Gali visko būti. Ir po to vėl į Mažeikius. Be abejo. Pergalės svečiuose tiesiog būtina. Ovidijus Kaminskis pataiko pirmąjį baudos metimą. Ir antrai taip pat.
69-64. Vytis iki šių rungtynių buvo laimėjęs 8 kartus iš eilės. Bet Telšiai ir... pademonstruoja charakterį, o Gediminas Maceina netikslų perdavimą. Gyčiui Radzevičiui, Gytis Radzevičius nesitikėjo kamuolio. Ne to tikėjosi iš Gedimino Maceinos, Virginijus Sirvydis atrodo, kai leido į ketvirtajame kelinyje. Bet kokiu atveju situacija jau buvo sudėtinga, dabar ji dar sudėtingesnė. Ir po truputį iš Šakių žiūrovai jau palieka areną, o Telšių krepšininkai sveikina vieni kitus. Tai yra viskas. 69-64 Telšiai įsiveža pergalę iš Šakių, nors pirmasis rungtynės puikiai sužaidė Vytis Mažeikiuose, padarė tai, ką privalėjo padaryti, laimėjo svečiuose, atsivežė pergalę į Šakius ir atsivežė į Šakius galimybę įsiveržti serijoje į priekį 2-0 bei tokiu būdu be galo apsunkinti telšiškių situaciją. Taip neatsitinka, Vytis pralaimi 5 taškų skirtumų, be galo dramatiškas rungtynės. Ketvirtajame kelinyje Vytis atrodė tiesiog sustojęs puolime, nusileido varžovams 21-10, kalbant tik apie ketvirtąjį kelinį. Dar trečiajame kelinyje Vyčio persvara buvo 2-ženklė, tačiau tokia ji nelieka. Telšiai iškovoja pergalę 5 taškų skirtumų, rezultatyviausias svečių gretose buvo Ovidijus Kaminskis, sužaidęs neįprastai jam. Rezultatyvias rungtynės 22 taškai ir dar 8 atkovoti kamuoliai Vyčio ekipoje Edvinas Jezukevičius. Baigęs pasirodymą anksčiau laiko dėl 5 asmeninių pražangų, surinko 18 taškų ir 9 atkovotus kamuolius. Tačiau suklydo 4 kartus, visa Vyčio ekipa padarė 21 klaidą ir tai yra gerokai per daug norint laimėti susitikimą. Neturiu ką pridurti, Ignai. Man trūksta žodžių pirmą kartą šiame gyvenime. Kągi, atsisveikiname iki kitų mačų. Artimiausias iš jų šeštadienį Mažeikiuose. Vytis prieš Telšius, trečiosios serijos rungtynės ten. Vytis tikrai nelabai geros nuotaikos, vyks į Telšius, į Mažeikius. Žinoma. Mažeikius žaisti su Telšiais. Į Mažeikius žaisti su Telšiais, tačiau turėtų atsivežti ten norą atsirevanšuoti varžovams. Su jumis buvo Šignas Grinevičius ir mano kolega Paulius. Iki kitų susitikimų. Iki. Lietuvos krepšinio fanų komandos Vytis, draugai ir partneriai. Šakių rajono savivaldybė. Vyčio komisarai. Dojus Agro. Gema. Gulbelė. Frosch. Nike. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Maison televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk maison.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Maison televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk maison.lt. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 000 eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt.